2018 metais Šiaulių Respublikinės ligoninės moters ir vaiko klinikoje pasaulyje išvydo netoli 2000 naujagimių. Tai labai geras skaičius ir labai tom didžiuojamės. O šiemet kiek jau turi naujagimių? Šiemet mes jau turime 15 naujagimių gimusių. Sausio 1 dieną Šiaulių ligoninėje gimė 5 naujagimiai. 2 iš Šiaulių rajono ir 3 iš pačio Šiaulių miesto. 4 mergaitės ir 1 berniukas. Šiaulių miesto taryba yra patvirtinusi tam tikrą sprendimą, kuriuo kiekvienas vaikas gauna kraitelį. Ir tas kraitelis yra pakankamai, na, toks, kaip sakant, išpildytas. Jo vertė siekia link 300 eurų. Tikimės, kad šita tradicija tęsis. Tokiu būdu bus parodytas dėmesys ir yra jau rodomas dėmesys būtent, na, kaip aš mėgstu sakyti, šeimos institutui. Visi daug kalba, visi daug sako, kad šeima, nu ir konstitucija jeigu parašyta, šeima yra visuomenės ir valstybės pagrindas, o ką tu konkrečiai darai? Tai Šiauliai šiuo atveju labai konkrečiai veikia šioje srityje. Tikimės, kad ilgainiui žmonės jausis vis jaukiau. Suplanuota yra, kad kraitelius gaus absoliučiai visos šeimos, kuriuose atsiras naujagimis. Šiais metais, jau 2019 metais. Kadangi jau taip likimas lėmė, kad jūsų vaikutis gimė pirmą dieną, tai va turit apsilankymą. Čia yra kraitelis, tame kraitelėje daug visokių naudingų dalykų. Tai būkit pasveikinti, labai smagu. Sveikatos, aukit sveikos. Ačiū Jums. Ja, labai faina, koks Jūsų vardas? Ernesto. Ernesto vaiko? Milita. Nu tai Ernesto ir Milita geriausias klausies. Ačiū Jums. Jo, tegul auga sveika, tegul būna, kaip sakant, Lietuvos šokėjėlė. Pranašavo, kad ant kalėdų turėsiu, bet galas kaip galas. Sulaukėm sausio pirmą dieną. Nauji metai buvo ligoniniai sutikti, bet vai gražų stebuklą gavom. Rami mergaitė, viskas džiaugiamės. Labai malonu, kai jie nepamiršta mūsų. Sada malonu dovanas gauti. Galvojom, kad bus, tiksliau juokavom, kad bus ferverkas didelis naujametinis, tai beveik taip ir gavosi. Tai kada gimė? Sausio pirmą. O kelintą valandą? Be 8 minučių 7 vakare. Tai džiaugiatės labai. Labai.